97 ir 8. Radio stotis RS2. 97 ir 8. Virtuvės pokalbiai. Radio stotis RS2. Kiek žmonių, tiek ir nuomonių. O virtuvėje tiesa, bent jau skanesnė. Sveiki gyvi, čia Radio virtuvė, aš Arūnas. Tai yra tos virtuvės šefas. Senokai bebuvau aš radio virtuvėje, atsiprašau klausytojų, kurie pasilgo, o aš manau, kad yra tokių, pasigirkim ar ne. Tai ir mes pasilgom, Tai, ir tavo Arūnai patiekalų irgi laukiam. Jo, Genadijus ir Jūratė šiandien toj mėliausiai, švelniausiai, šilčiausiai radio virtuvėje. Sveiki. Labą dieną. Labą dieną. Na, šiandien rytą pravėriau lauko duris ir galvoju, išvesiu šunį pasivaikščiot ir šuo pažiūrėjo į mane tokiu žvilgsniu, kad supratau, kad, na, reikia turėti šiek tiek ir proto, ir gailesčio. Būna tų anomalijų tokių. O apie patiekalus, tai kartais nueinu į turgų, žinokit, nu, bulvę pirkti. Aš bulvės perku turguje, šiaip Šiauliuose. Turiu ten tokią jau beveik vos nepažįstamą ūkininkę, man patarė, ko aš noriu, tai va šiandien bus bulviniai blynai traškus su šoninė traške ir varškės ten to padažo. Tinka, ir taip toliau. Super, Man kažkaip labai patinka, aš nežinau, toks pusiau bulvinis esu pastebėjau. Kažkaip pirmadienį tu čia mus taip užvarysi kalorijom. Pirmadienį reikia energijos, ypač kai toks oras baisus, kas darosi, tai nežinau. Bet ko gero, kelininkai savo techniką jau buvo padėję, nes niekas nebevaloma. Niekas nebevalo, galvoju, nu bėgščia tie vandenys visi kaip O jie nebėga. O jie stovi, nu bėga, ten stovi balas, tai siaubas, na. Apskritai, yra kas atsakingas už orus Lietuvoj? Ne, aš tai pasakyčiau, kas Šiauliu apskritai atsakingas, bet bijau. Kur žiūri valdžia? Kodėl tokie orai? Mes visą laiką būdavo, kai jeigu būdavo kokios nors renginys, tai visą laiką pas viskų pakreipdomės, kad jis užsakytų gerą orą. Na, baisiausia, kad va, į tuos mūsų jokelius gali kai kurie žmonės priimti rimtai, o kur valdžia žiūri, kad tokie orai, ar ne? Taigi, šiandien tema yra tokia šiek tiek pabuvusi, bet jau užsiburbuliavusi ir šiandien mes ramiai galim pašneikėti apie savaitės įvykį, kai iš Šiaulių savivaldybės ir kitų savivaldybių išskyrus Vilnių ir Kauną buvo atimta dalis skiepų dozių. Taip, ir ta sulaukė tokių atgarsių įdomių, ar ne, ta situacija. Taip. Ir kaip pasakyti, aš tai, Arūnas sako, aš tu nevienareikšmiškai vertinu ir kaip ir Genadijus, aš šitą situaciją žiūriu taip. Kad iš tikrųjų tie paimti skiepai neišsprendžia Vilniaus ten tos sergamumo problemas. Su Vilniaus medikai šnekėjo, kad sakė, ten liūdnai yra, bet aišku, kad suskiepis dabar daugiau tų 2000 ar ne dviem, ten iš mūsų apie 1500 iš Šiaulių paėmė. Tai to sergamumo nesumažins. Šiuo trumpuoju periodu, ar ne? O tas toks veiksmas leido, mum čia dabar sakyti vėl Vilnius, ar ne, ir visi kiti, ir tie mūsų miestų karaliuką meram pasipijarinti ir vėl paaiškinti, kaip čia viskas blogai vyksta ir kaip mes čia kokie geri kovojam, ar ne, už miestą. Mano nuomonė, kad čia, aišku, galima kritikuoti, ko gero, sveikatos ministerija, nes visas procesas matos, nu, kaip sakytų, atvirkščiai viskas vyksta, negu kad turėtų būti nuo pat jų planavimo. Nu, aišku, kadangi šeštadienį gavau jau antrą Pfizer skiepą, liktais turėčiau nekalbėti ir patylėti tuo klausimu, bet noriu pasakyti, jeigu būčiau pats to skiepo neieškojęs, kažin ar šiandien aš turėčiau pirmą dar. Tai vat pats procesas, aš manau, yra silpnai valdomas ir bent žinant, vat, mes juk bendraujam su draugais, su pažįstamais ir tenka pasikalbėti tikrai tų, kurie nenori skiepytis, yra gan daug. Ir vat, šiandien tą mes vat, irgi jau trumpai prieš laidą pašnekėjom, kad pasiekti 70% galbūt bus ir sudėtinga. Nes... Na, dar yra dalis žmonių, kurie persirgė ir jiem dabar nebūtina. Šiuo momentu ir net neskiepė. Bet vat, pasiekta 70 procentų klausimas, ar mes jį Lietuvoj pasieksim, tai mano nuomonė, kad pirmiausia reikia skiepėti tuos, kurie nori to ir nežiūrint ir vat, kad pasiekt greičiau tą populiaciją. Pasirodo, vat, mėlėjai, tai buvo toks filmukas begemotas, kuris bijoja skiepų, pas mus vis dėlto daug begemoto, aš taip sakau. Nu, bet čia žmonės gali rinktis. Dabar pertrauka, o per pertraukėlės mes grįšim į tą šiltą, malonę, sausą radio virtuvę. Mhm.
97 ir 8 FM. Radio stotis. Let's go. Visada žvaliems. Virtuvės pokalbiai. Kiek žmonių, tiek ir nuomonių. O virtuvėje tiesa, bent jau skanesnė. Taigi čia radio virtuvė pati sausiausia šiandien. Radio virtuvė pasaulyje, todėl kad, na, laukia tai baisu, kas darosi, Genadijus ir Juratė šiandien radio virtuvėje. Ir kalbame mes apie tas dozes. Ar atkreipėt dėmesį, kad kažkaip mes dabar kalbam dozę, anksčiau kažkaip taip jau tas žodis tokia neigiamą reikšmę turėjo. Taip, ir dabar pasižiūrėk, kaip atrodo trokštami pasidarė tos mūsų vakcinos eilės, stovi, pyksta miestai ant Vilniaus, ar ne, kad paėmė, kokia vertė atsirado. Jo, va, no. Genadijus jau dvi dozės gavęs yra. Mano nuomonė, kad čia, aišku, va, ta situacija praeitos savaitės, kai buvo paimti skiepiai, tai yra sveikatos ministerijos blogas darbas. Čia neturėjo būti tokių dalykų, turėtų būti planuojama, jei bent, sakykime, 3-4 savaitėm į priekį. Taigi tie susirgimai neatsiranda per dieną, tu matai tendenciją. Yra darbo grupės prie prezidento, prie vyriausybės, ekspertai ateina, išeina, aš ten truputį nebepagaunu to kodėl jie ten laksto. Bet už tai, kaip gerai, va, tokia merui, kaip mūsų miesto, paskui aiškink apie blogą vyriausybės darbą ir kaip jisai puikiai valdo situaciją mieste. Nu, jau pajodavom, ja, nuo gero valdymo jau papuolam juodųjų sąrašą Šiauliai, nu. Nu, ne, jūs negirdit, čia kaip meras sakė, žurnalistai Liukaitytė, jūs negirdit, ką aš sakau. Čia penktadienį žiūrėjau per LNK ir sakė, jis auklėjo, kad Liukaitytė sako, tai pas jų Šiauliuose papildomas skyrius, covidinis atidarytas jau. Tai meras aiškino, kad jinai ohoho, kad nu, daugmaž ką čia nusišnė, kad čia pas mus situacija valdoma, o pasirodo iš tikrųjų atidarytas tas naujas skyrius. Todėl, kad mes jau patekom, Jūrate, ar ne į tą juodąjį plotą. Ir tas planinės operacijas vėl stabdo ir vėl sveikatos sistema mūsų. Bet šefe, svarbiausia, kaip pasakyt, vat jis Liukaitytė pasakė savo ir tikės juo, o ne Liukaitytė. Ne, bet jam paskui, man patiko, žurnalistai atliko savo darbą iki galo, jie patikrino informaciją ir paskui pats respublikinės mūsų ligoninės direktorius aiškino, patvirtino, kad taip yra naujas skyrius ir situacija Šiauliuose yra viena iš tų Vilnius, Kaunas ir Šiauliai yra dabar, na, tokie jau įtampo žediniai. Na, Visockui, mūsų merui, tai kitaip atrodo, Juratė, vis dėlto tas solidarumas, tai, na, vienam miestui atėmė iš kitų, ar ne? Sakykim, jeigu kalbam apie solidarumą, tai, nu, jis suprantamas. Dabar atrodo, kas čia nusprendė, kad šitam miestui tiek priklauso ar ne, ir kitam. Ir jeigu mes sutarėm, kad Vilniui blogai ir atiduodam, ir viskas lik ir turėtų būti gerai, nu, jeigu būtų normali komunikacija, jeigu tai ir tuo nesugebėtų pasinaudoti va tokie ponai, kaip mūsų šitas mūsų ponas. O kai šneka, kad situacija puikiai valdoma Šiauliuose, tai pasakysiu, visiškai nevaldoma, visiškas chaosas. Aš turiu savo artimoje aplinkoje žmogų, kuris serga lėtinė plaučių liga ir registravosi kelis kartus, darė viską, kad jis būtų paskiepytas ir sutiko su bet kuria vakcina, nelaukia Pfizerio, negali sakyti, va žiūrėkit, paėmė jūsų skiepą Vilnius. Ir jokio rezultato. Tai tas rodo, kad, nu, aš pati, vat, irgi įmonių sąrašai yra pateikti, jokio atgarsio, visai aiškina, laukit, susisieksime tuo geruoju trumpuoju skiepų numeriu. Čia apie tą įmonių darbuotojų skiepijimą. Taip. Du šeštadienių skiepijo, aš ten kažkurias įmonės, nežinau, gal ten buvęs žydiniai, bet esmė, kad irgi yra žmonių nemažai, kurie sutinka bet kurią vakciną, neužsiprašę Pfizerio, ir rezultatas nulinis. Ir man tai yra juokinga, kai nurodo, žiūrėkit, yra ten tas trumpasis telefonas, skambinkit, rašykit. Na, kam skambinti, kad sužinotum, kad su jumis bus susisiekta. Tai vat, man vat tas labiausia nepatinka, tas telefoninis ryšys vakcinavimui. Man atrodo, kad vat, ir tas pavyzdys Vilniaus,
kai turi savo kažkokią programą. Dabar vienas tarybos sekretorius iš Šiaulių miesto sako, tai ką mes leisim pinigus dabar, tai mes pažiūrėkim, tas telefoninis skambinimas žmonėm, tai tu jį rasi, ne, pirmiausia, turėtų būtų kompiuterinė programa, nu, aš suprantu, yra daug pagyvenusių, kurie nemoka, bet turi ir vaikų, yra vaikai, kurie yra anūkai, kurie moka, ir tikrai užregistruotų ir nebūtų didelių problemų. Ir tai labai aiški, skaidri sistema, ne taip, kad kelis kartus, nu, ir tu net neturi ko pasiklausti, net neturi kam. Ir turėtų tai viskas būtų online, tai matytum miesto sistemoje. Valdžiai, tenkina tokia situacija, jie čia situacija, kad būtėse valdo, kaip jie visiems aiškina, jiem nieko nereikia, atlyginimai didėja jų. Šneka apie mokytojus, kurie turi mokinius, kurie turi būti sugražinti mokyklas, o kaip mokytojai skiepijami, ar valdoma ta situacija, tie patys abiturientai, vat, 80% pedagogų yra rizikos amžiaus grupėje, kiek jie skiepyti, kiek gavė vakcinų pirmąją ar antrąją. Tai va, tai užtat ir yra, sakau, kad tie telefoninis ryšys netitinka šiandieninės realybės ir galimybių. Kažkaip tai, bet vis tiek tas Vilnius toks turi išskirtinės teisės. Žiūrėkit, čia savaitė jau ten bus skiepijami nuo 45 metų, ar ne, žmonės, galima bus registruotis tą programėlę ir tave paskiepi šią savaitę. Šiauliuose iš vis neaišku, ta prasme. Bet tai Šiauliuose, tai ko gero, aš turiu, net irgi žinau, mano geras pažįstamas, 50 metis, jis jau pasiskiepijo. Yra ir 50 metų. Bet tai čia padėkoti šeimos gydytojai, kur gal įtraukia kokią nors ypatingų lygų sąrašą ir pati gydytoja pasirūpina. Arba jis dirba gal kokioje įmonėje. Tai, tai matom, kad tų įvairių amžių žmonės skiepėsi ir aš kaip dabar manęs paklausė, sako, kaip sakau, tu pats ieškok, niekas tavęs nepakvies, tu pats ieškokis to skiepo ir bandyk ieškotis. Na ir, kaip jau sakiau, yra dalis žmonių, kurie jau persirgė, galbūt net nežinodami, yra ir tokių žmonių, tuos antikūnus, vat, kraujo tyrimus padaryti, ar ne, būtų visiems gerai, iš tikrųjų žinotumėm tą realią situaciją. 19 eurų kaina. Na va. Pasidaręs, po to, kai žmona persirgo, aš galvoju, kad ir aš būsiu jau praplaukęs pro tą COVID-ą, pasirodo, ne, žmonas sirgo, aš neusikrečiu. Na, dar čia tokia tema yra ir čia irgi Šiaulius liečia, nes čia mūsų meras atradinėja dviratį ir daro ne taip, kaip vyriausybė rekomenduoja ir siūlo ir liepia. Tai yra čia tų pradinukų testavimas su tais pagaliukais. Tas kaupinių metodas, kur ten pirštą giliau įsikiša vaikas į nosę, o tėvam atrodo, kad čia genocidas, kas vykdomas, prievartauja vaikus, baisius žodžius surado tą situaciją. Tai čia meras irgi už tai, kad negalima vaikų testuoti, jeigu nenori, tai tėvai tai nenori. Aš tai taip pagalvoju paprastai, nuo tiem vaikam turbūt namo grįžti yra baisoka, jeigu tėvai tokie. Nes nu, iš tikrųjų tai nieko čia blogo, nu, kame čia blogis yra? Ne, nu tai va, tai mes matome, kad to Kaune va tas pavyzdys, kai tėvai ten tūkstančiai suėjo. Ne tu, ne dešimt buvo. Ai, dešimt buvo. Neleido jų. Ai, neleido. Ne, ten tūkstančiai bando grasina, kad važiuosi šeimos. A, galbūt tada ne tą informaciją, bet man tai stovi mama ten į nosį susikišus pagaliukus, aiškina, nu cirkai, tikrai cirkai. Mato, tie pagaliukai toks dalykas. Tai kažkaip, man tai šiaip, nežinau, yra tų žmonių, kurie tiki vienu, tiki kitų, bet aš nematau nieko blogo, kai mums į pirštą durdavo ar ten kraują paimdavo, tai imdavo, ar ne, ir nueini pas gydytoją ten ar pas dantų gydytoją. Kaip baisu vaikams yra. Baisu iš tikrųjų. Aš tai galvočiau, kad čia mūsų tautiečiai, pakol jų nepaliečia, jie vis sukuria įvairių teorijų sąmokslo, bet jeigu paliestų jį asmeniškai, jo šeimą, pasikeistų tada. Va, mano šeima asmeniškai palietė, man net klaustukų ir iki tol nebuvo, dabar to labiau nėra. Labiau nebuvo. Iš tikrųjų. Ir viena giminaitė mano ir dabar guliu, vat, COVID-o skyriuje. Na, tai ir atrodo ir tvirta dar moteris ir sveika, o susirgo ir nieko gero. Tai va, tai ne jokai, čia yra pertrauka, Jūratė, žinau, dabar tos bulvinius blynus jau sukirto ir išeis iš mūsų radio virtuvės, na, kitą pirmadienį mes vėl susitiksim, o su Genadiju mes po pertraukos pakalbėsim apie grynus pinigus. 97 ir 8 FM. Čia RS2.
visada smagiems. 97 ir 8. Virtuvės pokalbiai. Kiek žmonių, tiek ir nuomonių. O virtuvėje tiesa, bent jau skanesnė. O kartais taip sunku surasti tą tiesą, nes kiekvienas turi savo. Genadijus radio virtuvėje, aš Arūnas tos virtuvės šefas ir Genadijui turiu labai paprastą, konkretų klausimą, į kurį jis iš karto atsakys taip, taip, taip. Nu, paklausim. Na, Genadijau, ar turi savo piniginėje grinų pinigų? Taip, turiu. Nu, turbūt retas žmogus neturi. Arba... Bet vis dėlto man labiau patinka naudotis bankinę kortelę. Mhm. Tai vat aš tikrai, ypatingai vat parduotuvėse, tai, bet ką pastebėjau irgi parduotuvėse, yra ten tie automatai, kur galima atsiskaityti, reiškia, bankomatuose, pirkinius nuskanuojant, ir dažniausia ten, kur yra grinųjų, tai ten daugiau žmonių laukiančių, negu kad kortelė atsiskaitimas. Tai vat, bet man tai tinka ir toks toks, bet grinųjų reikia turėti irgi su savim visuomet, na, nežinai situacijos, kada, kur. A, tai aš irgi dažniausiai turiu, na, dažniausiai turiu ten tos sumos nedidelės, bet nes kartais prisireikia. Taip, tai šiandien, dažnai... ten, ta prasme, kažkaip tai galų gale man kartais tos banko kortelės nenori, nes nori kišti bet kur. Aš net kažkaip pagalvoju. Taip, mes žinom įvairių nuskaitimo, sukčiavimo ir įvairių būdų. Dar. Kalbu, Genadijau, apie tai, kad Seime yra toks siūlymas atsiradęs, kad uždrausti mokėti atlyginimą grinaisiais. Nu, atlyginimus aš kiek suprantu jau senai moka man dar nebūnant pensininku, dirbau, tai tik tais jau neprisimenu nuo kokių 2003 metų, tik tais pavedimų gaudavau grinųjų per banką. Per banką. Jo, net dar anksčiau jau nuo kokių 90-kelintų metų. Tik tais būdavo pervedimas per banką atlyginimo, gaudavo į lapuką, matydavai, kiek jo, tai bent Šiaulių energijoje dar, kai dirbau, tai tikrai labai seni laikai. Na, tai dauguma turbūt įmonių darbdavių moka atlyginimus per banką, į banko sąskaitas, į korteles, kitaip tariant, dažniausiai čia jau senokai, bet yra matyti įmonių tokių, kurios, va čia kilo Seime, žinai, Genadijau, po ko čia, kai buvo tas toks filmas Fūrų vergai. Na, apie jo. Didžiųjų transporto kompanijų atlyginimo sistemą, kai dalis atlyginimo mokama grinais ir taip toliau, ir taip toliau. Na ir toks Seime siūlymas atsirado. Bet čia, sakyčiau, daugiau emocinis, ko geras siūlymas, tos kompanijos, kurios jau, vat, kaip sakom, jau senai tą daro, o čia gal viena iš, sakykim, ginklų kovai su šešėliu dar galbūt, bet tos kompanijos, kurios mokėjo grinai neoficialiai, taip gal ko gerai toliau darys. Bet taip, kad čia, nes tikrai tas šešėlinė ekonomika jin egzistuoja ir gan didelis skaičiai ten. Genadijau, sakai, kad tas draudimas mokėti atlyginimus grinaisiais šešėlinės ekonomikos nesumažint. Pagal mane ne. Tikrai. Nu, kažkaip aš irgi linkęs taip manyti, kas mokėjo dalį atlyginimo, pavyzdžiui, na, per banką, o dalį grinais. Nu, tas taip ir mokės jiem. Tas ir mokės. Taip, kad čia yra atlyginimo mokėjimas, tai viena sistemos dalis, bet yra ir atsiskaitimai, ir grinaisiais atsiskaitimai, ir na, vyksta įvairių dalykų. O, tai. Nu, teisingą kryptį tu pasirinkai. Vat. Nu, pavyzdžiui, smulkaus verslo yra smulkio ir vidutinio verslo tokia taryba, tokia Dalia Matukienė vadovauja Lietuvoje, Alitaus tokia verslininkė. Ir ta taryba kategoriškai, kad nebūtų jokių ribojimų dėl grinųjų pinigų judėjimo, na, smulkiajam verslui kartais tų grinųjų reikia, ar ne? Ne, du, tai mes žinom, smulkusis verslas, kuris daugiau, na, tai įvairios prekyvietės, turgavietės. Ir dabar juk puikiai atsimenam, kai prieš keletą metų, prieš keliolika gal metų, buvo čia labai kasos aparatai turgos ir visur kitur. Nu, kas gavo? Šnipštas gavo, ko gero, tik tai tiek, kad kažkuri firma išpardavinėjo savo tos visus kasos aparatus, kažkas nusipirko dabar tikriausia kažkur tai sandėliukė laiko jį. Tai nes pasikeitė ir daug kas pasikeitė per tą laiką, bet esmė tai vis tiek, nu, tu ateisi turgų tikrai, nu, mokėsi grinais. Na, kaip aš sakiau, bulvės pirku. Jo, bulvės pirki. Perki tai už grinus. Nu, už grinus perki ir pirksi, ar ten braškės. Dabar mes patys matom, žiūrėkit, prie Maksimos ar prie Tilžės ten kokios nors stovi, staliukai, žmonė pristatyta graikiškų braškių, nu tai
Na, jis tikrai neturės kažkokio aparato. Ta smulkaus ir vidutinė verslo taryba, tai kategoriškai, kaip sakiau, prieš tokius ribojimus ir sako, nu, čia yra pataikavimas bankams, kad visi pinigai judėtų per bankus. Na, galbūt LSD su dviem galais, kai kas gal ir piknaudžiauja tais grinaisiais. Aš tai, pavyzdžiui, su banku patenkintas esu tuo banku, kuriame laikau savo pinigus ir tikrai atsiskaitimas labai gerai. Tarp savo sąskaitų, jeigu reikia atsiskaitinėti pavedimą, darai, jokių mokesčių nėra tam pavedimui. Nu, patenkintas. Nu, vat, Genadijau, tu, kaip suprantu, dirbi savarankiškai, taip, ne pat savo darbdavys, taip, pat savo ponas. Taip, individuali veikla. Na, individuali veikla. Nu, ten, pavyzdžiui, irgi būna, kad atsiskaito klientai grinais. Grinais, ne, išrašai, čekiuką išrašau kasos kvitą. Paskui deklaruoji. Jo, deklaruoji, daug išrašai kasos kvitą, deklaraciją ir va, metai pasibaigus tikrai ir mokėti reikės gan nemažą sumą. Na va, bet yra ir kitokių nuomonių. Pavyzdžiui, Lietuvos verslo konfederacija, čia kur nuo jau stambus verslas apjungtas, tokia asociacija, tai jie yra kategoriškai už tai, kad riboti atsiskaitimą grinaisiais. Vat, pacituosiu, čia yra toks jų dabar vadovas Romanovskis, buvęs lobistas. Gerai pažįstu, Andri. Tai va, jisai sako, taip mes pasiūlėme kalbėti apie atsiskaitimo grinaisiais pinigais išgyvendinimą, atsiskaitant tarp juridinių asmenų už akcizinių prekių įsigijimą, ar tai būtų alkoholis, kūras ar tabakas, nes mes matome, kad čia yra pakankamai didelė šešėlio rizika. Taip, tai yra rizika, taip. Čia jis kalba apie akcizinės prekės, na, ten dėktinė, pavyzdžiui, cigaretės visokios ir taip toliau. Čia tas rytis, kur bet ir kontrabandos. Man tai, kai aš išgirstu tokius žodžius, kaip kad ir ponas Andrius, kur sako, apribokime. Gerai, ką tai reiškia, apribokime? Tai nustatykime sumos, ir dabar yra juk atsiskaitimai, ir bankiniai yra tam tikros, kaip sakant, sumos numatytos maksimaliai, ir tas apribokime, tai nu, tas pats, kas pasakyti, nu nieko nedarykime. Na, gal jie ten turi kažkokį planą, kaip tą gal padaryti? Gal ir turi, bet aš neįsivaizduoju, kažkaip tai man nesusiriša dar, neįsivaizduoju, kaip tai būtų. Kitas dalykas, dar žiūrėkime, yra ir tie žmonės, kurie, na, jau pensinio amžiaus, kurie tikrai su ta, ir dar jiems pensijos ir dabar grinai yra atnešamos ir mokama, tai kaip jie ten dabar turėtų tada? Ta šešėlinis verslas yra vis dėlto toks pavojingas, va, ta prasme, vien jau ta prasme, pasakysiu, jeigu tu žmogau gauni atlyginimą jodais pinigais, tais neapskaitytais, tai tavo ir pensija tokia bus. Nu taip, nu, taip, tai faktiškai pensija bus minimaliai jau. Taip, ir dažniausiai, vat kur žmonės ir papuola, kad įsidarbina nepilnų etatų, tada tau nesiskaitom išdirbti metai už vienus metus. Jeigu tu dirbi pusę etatų, tada reikia du metus išdirbti, kad ir darbo stažo nebeturi, ir pasiekia pensinį amžių, ir nėra privalomo darbo stažo, tavo pensija mažėja ir vis. Čia tikrai yra problema. Na, iš tikrųjų, pasaulis juda į tą kryptimį, kad tų grinųjų pinigų ateityje mažės. Mažės. Tai. Mažės, na, būkim realistai. Aš tai galvočiau, kad mažės ne dėl to, kad ten kažkokiais apribojimais ar prievarta. Prašiausia, yra žmonių karta, kuri jau supranta, kas tai yra bankininkystė, kažkiek tai tas kompiuterinis įsilavinimas pas juos yra, na ir... Ir čia, ko gero, pirmosios pasaulyje tos valstybės, tai bus, pavyzdžiui, Skandinavija, tai Norvegija, va, kuri kalba apie tai, kad visiškai atsisakyti, ir Švedija, pavyzdžiui. Ja. Tai va, tai, na, bet mūsų Lietuvoj, Lietuvėliai, tai tų grinųjų kartais reikia piniginiai turėti. Nu, taip, reikia būtinai. Tai va. Ir visuomet, nes jeigu gegutė su kukuos, o tu neturėsi jokio grinų, tai tu biednas visą gyvenimą. Nu, tai va, bent jau tuos metus tu gali ir pabadauti, taip sakant. Dabar pertrauka, Genadijus radio virtuvė ir aš Arūnas tos virtuvės šefas. Čia RS2. Visada jauniems. Virtuvės pokalbiai. Kiek žmonių, tiek ir nuomonių.
O mes tiesos ir neieškom. Čia dar radio virtuvė veikia. Genadijus šiandien radio virtuvėje buvo ir Jūratė, bet išskubėjo į kitus darbus. Ar aš Arūnas, tos virtuvės šefas? Genadijau, na, kaip aptarėm šiandien tą vakcinavimą, dozes, kad galbūt jau tikrai reiktų paleisti laisvai registruoti žmonėm. Aš galvočiau, kad čia vien pirmas pagrindinis ir būtų vat šito populiacijos, vakcinuotos populiacijos kiekio didėjimas, kuris artėtų prie tos ribos, kai pandemijos mastai mažė, kad pradėtų jie mažinti. Ir dar kalbėjom apie grinuosius, nes yra tokių noro apriboti grinųjų, ten ir atsiskaitimus, ir atlyginimo mokėjimo grinaisiais. Pakol kas neįsivaizduoju pačio principo, kokiu būdu jie bus apriboti. Nu, ne, šiandien, sakau, grįžkim prie to patį senolio, kuriam atneša pensiją. Ir jis turi tų grinųjų. Na va, tai ir dar ta tema, kaip tradiciškai Genadijų krepšinės, kaip Šiauliam, Šiaulių vyrų krepšinio komandai ir moterų galbūt tam, nu, pabaigė sezoną. Moteris sezoną pabaigė, vyrai vakar žaidė su Lietuvos Rytu ir nebuvo dviejų pagrindinių žaidėjų, Fridriksono nebuvo ir Berzinšo nebuvo, žaidžiant su Nevėžiu, man atrodo, Fridriksonas akies traumą tokia gavo, bet sekančias varžybas pats mačiau arenui žaidė. Tai dabar, ko gero, čia treneriai pataupė juos, nes Šiauliam liko trejos varžybos, tai vėlgi su tuo pačiu Nevėžiu išvykoj. Rytoj antradienį žaidžia su Utenos Juventusu Šiauliuose ir dar Neptūnas, man atrodo, likęs jiem yra ir sezonas baigtas. Tai dabar Šiauliai yra 7 vietoj ir va ta 7-8 vietos, 6-7-8 ten labai įtempta. Sakai, ir šiandien prognozuoti sudėtinga. Į 6 vietą Šiauliai nepakils. Nu, vėlgi priklauso nuo to, kaip sužais su Klaipėdos Neptūnas. Nu, vakar, pavyzdžiui, Klaipėdos Neptūnas pasiėmė tašką prieš Lietkabelį. Jo, ten nu, tai Neptūnas... Vėl, tai, kur tikrai neatrodo. Dabar Šiauliam su Utenos Juventusu, na, esam laimėję du kartus šį sezoną. Įmanoma. Įmanoma, bet vėlgi... Čia, sakau, daug yra dalykų, tai bet jau ilgai laukti nebereikės. Aišku, rytoj, vėl grįžtant per krepšinio, vėlgi yra labai lemiamas varžybos Barcelona su Zenitu. Aha. Tai, nu, tai buvo tikrai, aš nesu matęs Barcelonos taip tragiškai žaidžiančios. Tikrai, pažiūri į Zenito Gudaitis traumuotas, daug traumuotų žaidėjų, bet Riversas, Mėto, Pangusas, Mėto buvo žalgiriečiai, o kaip pažiūri į Kalatis, Amirotičių, graudų žiūrėt. Nu, kažkas ten Ispanijos klubui Jasikevičiaus ten treniruoja, jo, ir, kažkaip ir, įprastai. Bet pažiūrėkit, Jasikevičiaus iš karto pasakė, jeigu va dabar, sakykim, nelaimėtų tų varžybų, neperina toliau, Zenitas, jeigu išeina į ketveriukę, nu tai jis įkežius prims atsakomybę. Grįžta į Žalgirį. Grįžta į Žalgirį. Nėra to blogo, ar ne, Genadijau? Taip, taip, kad įdomus, liko paskutinės porą savaičių dabar, nu, sakykime, LKL'e, tai bet jau visi žinom, kad LKL'as įsiplėtė, turės kitais metais ne vieną komandą nekrenta ir atsiranda Jonava, ir tas, kaip sakant, tų ratų nebe 4-3, vėlgi ten atsiranda įvairių kitų išimčių, tai taip, kad Šiauliai bet kurių atveju. Šiauliams svarbu nelikti aštuntiems, nes tada su Žalgiriu reikia žaisti. Jo, va čia sunkiausia būtų, bet visumoje tai aišku, Žalgiris, jeigu atvažiuotų į Šiaulius, pažiūrėt būtų irgi įdomu. Nu, Žalgiris visada vis tiek įdomu, vis tiek stipriausia komanda. Taip. Nu, kaip čia be šneikėtumėm? Nu, taip, bet kalbėkim, arba Žalgiris, arba Lietrytis lieka, Rytas, nebe Lietrytis, o Rytas, Vilniaus Rytas. Ai, kažkaip tai norėtųsi staigmenų kažkokių tam, nu, finaluose. Visko gali būti, visko. Kai finalinės kovos, tai jos yra... Na, Genadijau, dabar pasakyk, tai kaip su tais ir galės, tai galima į tą krepšinį nueiti, negalima masiškai. Tai masiškai ne, pavyzdžiui, Šiaulių arenui gali 150 žmonių, bet aš, pavyzdžiui, buvau įsigijęs abonementą prieš sezoną, tai aš kiekvieną kartą... Tai tave įleidžia. Jo, aš užsiregistruoju, turiu registruotis, gaunu biletą elektroninį ir ateinu į varžybą žiūrėti. Na, tai ką, tai kitą šią savaitę bus tų rungtynių. Jo, bus šią savaitę. Sėdėsi arenai. Rytoj.
Na ką, tenka Genadijui atsisveikinti ir su tavim. Ačiū labai, kad buvai malonu. Radio virtuvėje, o aš Arūnas uždarau radio virtuvėje ir kaip visada sakau, na, teks mums dar ir jūratės lėkštė išplauti, nes kaip sakau visada, indus susiplaunam patys. Taip ir uždarau tą radio virtuvę ir visada sakau, gero apetito iki kitos radio virtuvės. Iki. 97 ir 8. Radio stotis RS2.